Sveiki. Kada aplankiau Algirdą Paleckį, mes palietėme gana nemažai įvairių temų ir viena iš tokių temų buvo opozicija Lietuvoje, taip vadinama opozicija. Ir pamenu, mes pradėjome kalbėti apie opoziciją ir Algirdas Paleckis nusišypsojo. Lietuvoje nėra jokios opozicijos, yra tik imitacija. Ir toje vietoje jis teisus ir aš pilnai sutinku su jo nuomonė. Nežiūrint, ar tai opozicija Seime, tai Valstiečių partija, ar tai Socialdemokratų partija, tai yra sisteminės politinės partijos, kurios tik tai faktiškai kovoja už vietą prie lovio, nes tas lovys mažėja, o kiaulių, kurios nori patekti prie lovio, jų daugėja. Lygiai taip pat, ar galime mes pavadinti opoziciją, kad ir į prezidentus einantį į būsimus rinkimus Igną Vėgėlį. Aš pasižiūrėjau, esu ne kartą apie jį kalbėjęs, gal porą esu padaręs įrašą apie Igną Vėgėlį. Ir pasižiūrėjau, ką jis kalbėjo tik prasidėjus karui Ukrainoje. Tai Rusija agresorė, Ukraina ginasi, viskas paimta iš konteksto, nieko apie 2014 metus, nieko apie NATO politiką, aišku, tai faktas, tai yra sisteminis paraštukas, aš tokios nuomonės, bet kalba eina ne apie Igną Vėgėlę, o apie tos Lietuvoje žmonės, kurie jau neva pavargė nuo konservatorių valdymo ir nori kažkokių tai permainų, na, išsirenka tokį va žmogų, jį vadina vilties prezidentu ir socialiniai tinklai lūžta nuo diskusijų, nuo barnių ir faktiškai šlamšto iš tikro. Ir tada pagalvoja, ar Lietuvos visuomenė iš tikro pribrendo prie permainų, ar ji tik tai yra avių banda, kurie veda į skerdyklą. Na, ar galima pavadinti opozicionieriais naujosios Lietuvos gelbėtojus ir tos žmonės, kurie bandys eiti į politiką iš STI ir Jankūnas ir gydytojas Abraitis, kurie pastarasis gydytojas Abraitis labai šlykščiai pasielgė šiandien Eglės Jurėnaitės sienoje. Aš faktiškai niekada jo nekritikavau, aš žinojau, kad jis yra rusofobas, tiesiog dabar va tokie laikai, čia tas COVID-as buvo, jis ant tos temos yra iškilęs, tapo žinomas, nes pasisakė prieš tas perteklinės sistemos mūsų administratorių priemonės ir tapo toks populiarus, bet jis yra rusofobas, labai gerai suranda bendrą kalbą su patologiniu rusofobu Klevečka ir niekada aš nebūčiau apie jį kalbėjęs, bet šiandien jis tikrai pasielgė kiauliškai, galima sakyti, šlykščiai ir dėl to man labai keista, kad Slava Ukrainė daktarėlis yra toks labai visų mylimas mūsų visuomenėje. Aš tikrai įsitikinęs, kad jisai geras specialistas toje srityje, bet kaip žmogus, kuris nori patekti į Seimą, jis yra man tai politinis lavonas. Slava Ukrainė tikrai už tokį balsuoti negalima. Ar galima pavadinti opoziciją, pavyzdžiui, celofano būsimos partijos žmonės? Tai faktiškai celofanas, jis mano Ostapas Benderis, gudrus Ostapas Benderis, o visi tie dundukai, kurie subėgs į celofano judėjimą, man faktiškai yra avis. Ir ar galima tikrai pavadinti jos opoziciją, ar galima mes pavadinti opoziciją ir Lietuvoje taip vadinamus opozicinius TV kanalus, YouTube kanalus, ar tai Klevečka, ar Janutienė, aišku, ne, totali rusofobija. Na ir vienas šitoks kandidatas, kuris save laikė labai antisisteminiu, masonas Kęstutis Skrebys, dabar jau jis ir antisisteminis valstietis. Faktiškai Lietuvos politiniam gyvenime vyksta pornografija, opozicijos nėra, o yra tik tai
jos imitacija. Na ir žiūrėkite, Ignas Vėgėlė, Rimantas Jankūnas, Vytautas Abraitis, Klevečka Janutienė ir jos supantis, aš čia net paminėjau dar šeimų sąjūdžio žmonių, kurie taip pat veržiasi į politiką, į veržiasi į Seimą, totalus rusofobai ir žiūrėkite, man žmonės sako, va, tu parašai apie vieną, labai čia daug kas supyko, kad aš apie Jankūną parašiau. Ir tu skaldai visuomenį. Aš neskaldau, aš paprasčiausiai tiesiog parodau toje vietoje, kur, va, žiūrėkite, žmonės, jie yra slavo Ukrainė, jų geopolitinės vizija ar geopolitinės pažiūros sutampa su konservatorių, mūsų Lietuvos administratorių totali rusofobija yra lygiai tokia pati, kaip ir mūsų taip vadinamų opozicionierių rusofobija. Jie net yra konsensuose. Jiems yra daugiau šansų apsivienyti ten pakliuvus į Seimą ar pakliuvus ten konservatoriai ar iš šeimų sąjūdžio žmonės. Jiems yra daugiau šansų susivienyti, padaryti kažkokią tai koaliciją ir būti vieningais, nei susivienyti su adekvačiais žmonėmis. Bet problema yra ta, kad dalis Lietuvos visuomenės save skaito adekvačia, sąmoninga, nors jiems tinka ir Žydrūnas Savickas, rusofobas, ir mokytoja Astra, kuri kliedė ten Rusijos temą. Ir gaunasi, kas gaunasi? Gaunasi tokia košė, kur jie galvoja, kad jie yra opozicija, kad jie yra antisisteminiai, nors iš tikrųjų nesupranta, kad jie nėra jokie antisisteminiai. Ir vyksta toks žaidimas, kaip ir va šeimų sąjūdis piktinasi tomis primestomis liberacinėmis vertybėmis, kas yra tiesa, bet jie niekada nepasako, iš kur tos vertybės ateina ir ką reiktų daryti. Tiesiog reiktų užkardinti, išstoti iš Europos Sąjungos arba bent kelti tas mintis, tą visuomenėje diskusiją apie tai, nieko to nėra, yra kažkokios naujos temos, pamestos, suverenai, įvairios sektos, plokščiai žemėje, tiesa apie tos plokščiai žemės, apie jos net nebeverta kalbėti, bet visose šalyse yra plokščiai žemė apie 5%, bet Lietuvoje toks jausmas, kad visi beveik jau plokščiai žemėje. Aš iš komentaro padariau video apie plokščiai žemės, 80% plokščiai žemėje. Ir kas juos kepa, ar YouTube filmukai, kokie jie skaito literatūrą ir aš jau apie tai kalbėjau ir kartotis neverta. Na, va, žiūrėkite, visi tie opoziciniai kanalai, Vėgėlė, Stai, Abraitis, Klevečka, Janutienė, Celofano žmonės, visi jie kaip ir save dedasi opozicionieriais, kritikuoja Lietuvos administratorius, bet juos vienyje rusofobija. Visi jie yra aršus rusofobai. Ar tai būtų gydytojas Abraitis slavo Ukrainė, ar tai būtų Klevečka slavo Ukrainė, ar tai būtų Jankūnas slavo Ukrainė. Visi jie yra totalūs patologiniai rusofobai. Ir kalba eina čia ne apie jos, o apie tos žmonės, kurie seka jos. Jie to nemato, jie yra akli ir jie pyksta, kada jos pavadini avimis. Aš nežinau, kodėl jie pyksta už teisybę. Na ir taip pat atsiranda nauji tie influenceriai, kurie rašo šlykščius įrašus ir apie mane, ir apie Vaidą. Nors esame mes kalbėję su Paleckiu apie informacinį karą Lietuvoje, ką čia reiktų daryti, ir mes esame priėję bendros tokios nuomonės, kad tikrai Lietuvoje gerai dirba Vaida Žemaitis Lekstutis, kas liečia informacinį karą, ir to įrodymas, jis turėjo 30 tūkstančių, daugiau kaip 30 tūkstančių sekėjų YouTube, kanalas buvo uždarytas. Tikrai jis kėlė tas temas, kritikavo ne tik konservatorius, kritikavo ir tos naujosios Lietuvos gelbėtojus, matė jų rusofobiją ir gavosi kas, kad įsigijo ne tik priešų tarp konservatorių ir Lietuvos tų valdančiųjų, bet ir tarp tų naujųjų gelbėtojų, kuriems tikrai nepatinka, kada apie jos yra pasakoma tiesa. Jeigu jie yra rusofobai, apie tai kalbi, jie pyksta ir jie kaip avis bliauna, kad mes esame skaldytojai. Na ir čia yra tikrai
liūdna situacija. Na ir yra tokie patologiniai influenceriai, tapę influenceriais, kurie turi, galim sakyti, rašymo dovaną, moka parašyti tokias paklodės, ilgas paklodės ir tiesiog jaučia malonumą dergdami tos žmonės, kurie tikrai, tikrai padarė įtaką Lietuvos informacinėme tame gyvenime ir, galima sakyti, ir toje kovoje. Kur buvo visi tie naujieji influenceriai, kada reikėjo rašyti laiškus Rusijai dėl Ševrono atėjimo į Lietuvą? Jų nebuvo. Jų nebuvo ir kada mes rinkome parašus už žemės nepardavimą užsieniečiams. Jų aš visų nemačiau. Jie dabar po tos covidinės aferos iškilo, tapo naujieji influenceriai ir rašo tokius šlikščius tokius įrašus. Va tokia influencerė Aurelija ta pati, kuri beje prieš kurį laiką buvo niekam nežinoma, ji man rašinėdavo asmeninės žinutės, prašydavo, kad aš dalinčiausi jos šedevrais, tame, kad iškelti jos įrašus, padidinti sklaidą. Aš jos visų tų tekstų neskaitydavau, bet aš toks žmogus, kuris dažnai padedu ir aš platindavau jos įrašus, nes manęs prašo, tiesiog prašo, o truputį prakutusi ji pradėjo rašyti prieš mano bendraminčius įvairias nesąmonės. Ir jeigu taip perskaityti tos įrašus ir nagrinėti kiekvieną sakinį, ten galima prieiti iki totalios tos moters, kurios tipažas yra gyvatė šizofrenijos. Na ir čia taip galėčiau ir pacituoti, kad stebiuosi, kad jis bedarbis. Toks personažas, netgi sakyčiau, žūsta aktorius nepripažintas. Ir pastebėjau, daugelis, kurie nekenčia Lekstučio, visą laiką mini, kad jis bedarbis. Aš nežinau, iš kur jie ištraukė tokias nesąmonės, kas koks reikalas, kas kieno reikalas, kas kur dirba. Ar žmogus gyvena taip, kaip nori, svarbiausia, nepažeidžia Lietuvos įstatymų. Ir vat, ištraukia tas toks parašymas, niekur nedirba, kas yra visiška netiesa, parodo, ant kiek jie yra supuvėliai. Na ir čia tiesiog šlikštų net skaityti. Aurelija ta pati, čia ta veikėja tokia. Ir va, kas man tik užkilo, kas toks sakinys, na, o jei rimtai, ar pastebėjote, kad suaktyvėjo sistemos užverbuoti agentai? Ir aš kada žiūriu toje socialinėje erdvėje, vat parašo, kokia tokia vat gyvatės tipažo moteris, tokių yra nemažai. Čia paskutiniu laiku paskola suskaitė sienoje, aš tokių ten priskaičiavau kokie 5 gyvatės tipažo moteris, kurios tiesiog ateina kaip žiūrkės ir tiesiog grizilina. Ir su tokiam turbūt reiktų labai greitai jas tiesiog pašalinti, kad jos nesimaišytų toj informacinėje erdvėje, bet kažkaip vienaip ar kitaip su jom susiduri. Na ir va tas naujai rimtai sistemos užverbuoti agentai. Ir o tokias tezės, va, pavyzdžiui, rašo, nors pati nėra nieko padariusi tame Lietuvos visuomeniniam gyvenime, nėra nei rašiusi tikrai aktualiom Lietuvai temomis, vat rašo kažkokias tokias nesąmonės ir save skaito, kad jos yra kažkokios tai didelės kovotojas, nors aš jų niekada nesu matęs nei renkant parašus, nei dar kažkur. Tiesiog jų nėra, ir, o ten kažkokia rimtesnė tema parašyta apie karą, jie burna užšiaupta, nes ta tema yra pavojinga ir apie ją kalba vienas ar du ar trys Lietuvoje žmonės. Na ir kas liūdniausia, kad pasižiūri, kas iš kur tokie sekėjai, va tie Lietuvos žmonės, kurie turi kaukės, ateina ir pas mane ten neva palaikytojai ir nubėga visiškai priešingą stovyklą, irgi palaiko, yra viskas gerai. Ir tiesiog žmonių galvose yra košė ir tikrai nenustabu, kad 80% tos visuomenės yra tikri baranai. Ir aišku, bet koks įrašas neapsieis be anglizmo, kaip toj anglų dainoj, who let the dogs out, who. Ir parodo tą tokį, kad va,
aš kokie esu išsilavinusi ir, ir taip toliau, ir taip toliau. Aišku, į tokias nereikia kreipti dėmesį, tai toks tipažas, gyvatės tipažas ir jų yra tikrai, tikrai nemažai, nes jos matyt, kada rašo, pavyzdžiui, gaila man, aišku, vasaros nakties laiko, bet tai jau antras kartas, kada tikrai ji nepagaili pasėdėti ir parašyti didžiausią paklodę, šlikščiausią paklodę. Ir, ir va, mes turime tokią situaciją, toks pat suvokimas ir viskas tinka, ir Žydrūnas Savickas tinka, rusofobas, viskas tinka, svarbiausiai, kad išsilieti prieš Lėkštutį ar mane. Bet aš nežinau, kur Lietuva nueis, karas artėja, aplink vien tik rusofobai ir tiek pozicijoje, tiek opozicijoje karas artėja. Ir tuos konservatoriai viską daro, kad karas ateitų pas mus, opozicija yra rusofobai, tai viskas čia tvarkoj, kur mes nueisime. Ir situacija keičiasi labai labai greitai, va paskutinės žinios, matyt, rudens sesijoje bus priimti įstatymai, nebebus tos tarnybos, kaip buvo iki šiol loterijos būdu šauktiniai, o bus visuotinė karinė tarnyba, net ir studentai turės eiti atitarnauti. Ką tai sako? Tai sako, kad jie sparčiai ruošiasi karui, planuoja tos pirkti tą ginkluotę iš Vokietijos, ten už 2 milijardus. Ir matyt, mums nepavyks to išvengti. O kaip mes galim to išvengti, kada pozicija ir opozicija yra konsensuse? Pozicija ir opozicija yra konsensuse. Lietuvos influenceriai, facebookiniai influenceriai tiesiog lieja srutas ant žmonių, kurie realiai supranta situaciją, realiai supranta, kad tai yra praraja, Europos Sąjunga yra praraja, NATO yra praraja. Ir visa tai, ir kaip ir jie rašo, kad sistemos agentai, man atrodo, kad va tokios bobos, ar kaip jie šią pavadinsi, gyvatės tipažo moteris, jos ir dirba po priedangą, surenka tos baranus ir viską daro, kad tik realiai, kurie žmonės turėjo įtaką ir didžiausią įdirbį informacinėme kare, kad jos tik tai paniekinti ir užpilti purvo. Nors pati prieš tai pati prašydavo messengeryje, kad platinčiau jos šedevrus. Va tokia yra situacija, žmonės yra tokie sukti, dviveidžiai ir taip toliau, nieko gero čia Lietuvai matyti nesišviečia, sąmoningumas mažas, sektantų pilna, plokščiažemių pilna, jie pyksta, kada apie jos kalbė, reikalauja kažkokių tai diskusijų, įrodymų ir tikrai nuo to norisi eiti kuo toliau. Na, kaip sakoma, gaus Lietuvos visuomenė to, ko nusipelnė, aš dėl to esu ramus, aš savim tikrai pasirūpinsiu, bet kas laukia Lietuvos, ar tai būtų naujas prezidentas Ignas Vėgėlė, ar tai būtų tas pats Gitanas Nausėda, tiesiog Lietuvos visuomenė yra nesąmoninga turėti geresnį kandidatą ir ir pasižiūrėjus, koks lygis visuomenės yra, ką masto, ką rašo, supranti, kad tauta visiškai, visiškai yra paruošta karui. Karą jį ir gaus. Tai tiek tada šiam kartui. Būkit sveiki ir iki kitų kartų.